esu kirtimų gatvėj. Pasižiūrėkit, kas čia darosi. Vienu žodžiu, nespėju nei krovinio pagal... Nespėju nieko vienu žodžiu. Neįsikraut. Čia paralyžuota viskas. Čia taip kalba, kad uždarys tą gatvę visai. Nejuda visai. Stovi visi, žieduose visur. Žiaurus padėtis. Čia kebra duoda ant žiedo prieš eismą. Kad neįmanoma lauk, nu. Čia papuolė. Teks tikriausiai nakvynė daryt Vilniui, kad rytoj galėčiau paskutinę vieną paletę įsikraut. Gerulis. Tiesą sakant, pirmą kartą Lietuvoj tokioj situacijoj. Čia prieš šventes taip visi tuos krovinius varo. Kelio nėra, hebrai. Tik prieš eismą varyt. Mes kukuojam. Ant žiedo jau va stoviu pusę valandos. Ant pačio žiedo. Blemba kaip abydna. Paskutinis krovinukas likęs įsimesti ir viskas. Aišku, pagal valandas jau nespėjau. Ir susitaikau jau su mintim, kad reiks čia nakvot. Nes jeigu išvažiuosiu, rytoj atvažiuot ryte, vėl tas pats eilės. Tai dabar į to UABO reikia įvažiuoti teritoriją ir viskas, ten ir nakvot. Na, čia vieni iš priekio, kiti iš galo, vienu žodžiu, nu, paralyžuota viskas. Kiti galvoja, žinot, gal spės pravažiuoti, nes iš priekio atrodo mašinų nėra. Tik pabandyk prieš eismą važiuoti ir iš karto mašiną. Nu, va taip priversti visi. Visi stovėt, visi kentėt. Gerai sako, kad, ta prasme, tokiu oru, jeigu nereikia važiuoti, geriau sėdėti namie. Arba jeigu trumpas atstumas, tai... Gal pėstutėjit, nes nu sostiniai čia vat šitoj kirtimų gatvėj, tai čia, nu, čia visada ir tai būna kamščiai, o dabar čia dar tokio oro, tai na žiaurus padėtis, vienu žodžiu ten vat Maksimos fūra į sandėlius negali įvažiuoti atbuliniu, čia mala visos mašinos stovi. Ten iš priekio vėl kamščiai, vienu žodžiu, nežinau, ar čia buvo nor viena žiema taip. Praeitą žiemą lygtai taip nebuvo, kad ir sniegas tas buvo iškritęs. Nu, bet čia aišku, jau daug galinga to sniego. Tai vienu žodžiu, nežinau, sakė ir per teliką, ir per radiją čia duoda, rodo, bet tai kas iš to, kad čia rodo, kad čia, ką, čia realiai kaip susiduri su ta situacija, nu, žiauru yra. Mūsų tokiose situacijose lėkimas nepavydėtinas. Man atrodo, kad Maksimos fūra neįvažiuo šiandien, tikrai. Nes jinai čia malas jau gal 15 minučių kokia. Galiniai ratai viskas, kasasi, visio. Tai va, vienu žodžiu, nuotykių tokių, kad... Tai va, dar mano šefas sprendžia, ką daryt, gal, kad nereiktų nakvot čia Vilniui man. Gal atsiūs kokią mašiną, kad perkrautą paletę ar ką, tai nežinau, būtų gerai šiaip, aišku, namo važiuot. Bet jeigu ne, nu tai ką, liksim čia nakvotoj teritorijoje.
Sakė, nuo 8 ryto čia, šnekėjau su furistu ukrainiečiu, sako, aš 8 ryto atvažiavau, sako, tai tik dabar į teritoriją įleido, o dabar žinot kiek, dabar 7 valandos vakaro. Visai kiemas buvo nevalytas, dabar tik tai traktorius pradėjo stumdyti sniegą. Nežinau, tai tiesa ar netiesa, bet čia, nu, čia žiauru yra. Čia aišku, sniego tai daug, jūs patys galite vat pamatyti. Vienu žodžiu, sniego žiauriai daug. Čia priekinė nuvalyta, aš irgi čia vos įvažiavau, čia toks kalniukas yra, tai vos atbolinių įsiparkavau. Tai vienu žodžiu, dar tik tai stumdo sniegą, vienu žodžiu, po 12 valandų. Nežinau, man trūksta žodžių. Aišku, visi užimti, visi nervuoti, visi pikti. Pasisekė, kad nereikėjo likti Vilniui nakvot. Atvažiavo kitas vairuotojas, šefas viską suderino. Atvažiavo kitas vairuotojas, tiesiog perkrovėm paletę. Nereikėjo nei perkrauti. Su liftioru tiesiog perstumėm ir viskas, visi reikalai. Va, jisai kadangi Vilniui lieka, tai ten ir atiduos tą paletę. Ryto ryte. Na ką, ten išvažinėjau, tai kamščiai biški ten kaip ir baiginėjosi į pabaigą. Mes jau Alytuje. Čia drebė sniegutis. Kelias slidus tikrai.